Prieš kelis dešimtmečius statyti daugiabučių namų rajonai vis dar kelia nesutarimus tarp gyventojų ir savivaldos. Vienas iš tokių namų, kurio gyventojai neturi automobilių parkavimo vietų Panevėžyje, Molainių 12, esantis daugiabutis. 30 butų gyventojai, net jei automobilius turi ne visi, tie, kurie turi, yra priversti juos parkuoti pažeidinėdami taisyklės ant žalios vėjos. Žiema yra žiema, bet vasara, nu negražu. Tiesiog nepuošia miestą. Ypač, kai reikia parsikrausti, žmonės migruoja. Nu niekur, ant pravažiavimo nepastatys, nu tai stata čianai. Prašom iš visų instancijų, kad būtų aikštelė padaryta, kurios nėra. Visi namai turi aplinkiniai aikštelėse, mūsų namus neturi. Žodžiu, prašom savivaldybės, savivaldybė kaip visada. Nu, nėra pinigų, tada kreipiamės į Seimo kontrolierių, žodžiu. Nu, kontrolierius irgi, nu ką, ką aš galiu padaryti. Tada parašom laišką prezidentūrom. Nu, prezidentūra kaip? Nu, pasakė, kad mums savivaldybės nepavaldžios ir nieko konkretaus. Ir čia užvažiavimas yra aukščiau ir tos aikštelės nėra, tai, kaip pasakyti, nusižengiam tam įstatymui, kad statyti ant žolios vejas negalima, bet yra kaip yra. Išeities kitos neturi. Nu, aišku, ir išeities nėra. Tas 12 namas yra paliktas kaip be aikštelės. Kur nėra kur pastatyti automobilį, gyventojai juos palieka ten, kur tik randa vietos, o tai apsunkina ir pagalba teikiančių pareigūnų darbą. Namo gyventojai baiminasi, kad tokia situacija kažkam gali tapti lemtinga. Jeigu greitoji atvažiuoja ir išvažiuoti jai reikia išsistumti atbulai, tai čia yra labai didelė problema. Tiem yra ir prasilenkti ir nu... kelias parkavimo ir dabar žmonės, aišku, su automobiliais į adulterą. Ir šitas iš tikrųjų dalykas dar yra pasunkėjęs į dabar sėkmigo, kad kiemai užsistyti, dar vadų mašinos susigrūda ir nu pasitaiko tokių situacijų, kad ugnegesiai negali paprasčiausiai privažiuoti prie įvykio vietos. Tas nu, užstatytas mašinos būna ir sunkiai privažiuoja, to labiau žmonės, aišku, patys statydami automobilį galėtų pagalvoti ir turėtų pagalvoti, kas atsitiktų, jeigu atsitikus nelaimiai ir ugniagesiai negalėtų kitos gelbėjimo tarnybos ir kitoj pagalbos negalėtų pavažiuoti į pasietą. Galėčiau paminėti, kad tokios yra Molainių gatvė, čia statybininkų visas rajonas, kur dar Girėnų gatvė irgi taip pat. Kazimieras Grybė teigia, kad dėl Molainių 12 kiemo į savivaldybę kreiptasi ir net projektas parengtas dar 2016-aisiais. Tačiau būtent finansavimas yra problema, o tvarka, kada gyventojai gali įsirengti parkavimo vietas prisidedant ar vien tik savo lėšomis, namo pirmininkas vadina neteisinga. Savivaldybės atstovai tikina, kad panašių kreipimųsi sulaukia kasmet ir tokios problemos yra sprendžiamos pagal viešai visiems prieinamą tvarką. Yra parengta tokia tvarka Panevėžio miesto savivaldybėje, Panevėžio miesto infrastruktūros objektų naujos statybos rekonstravimo kapitalinio paprasto remonto darbų dalyvaujant fiziniams ir juridiniams asmenims tvarka, pagal kurią galima kreiptis į savivaldybę, ten pagal tą tvarką atlikti tam tikrus veiksmus, ten žemę išsinuomoti valstybinę, ten yra sąlygos. Ir tada yra galimybė, kad savivaldybė prisidės prie infrastruktūros objektų rekonstrukcijos 70% savivaldybės biudžeto lėšų, o gyventojai liks prisidėti tik 30%. Yra sąrašas sudarytas gautų prašymų, kurie nori, ta prasme, vien tik iš biudžeto lėšų įsirengti, sakykim, kad būtų atnaujinta aikštelė rekonstruota. Tai tame sąraše šiuo metu yra 76 prašymai, bet kaip žinote, iš biudžeto vien lėšų, ta prasme, nėra galimybės visų tenkinti prašymų, todėl yra prioritetai sudėlioti, kuriuos darbus pirmiausiai turime atlikti, kaip gatvių remontai, avarinių duobių šalinimas, kad būtų užtikrinta gyventojams privažiavimas prie savo objekto, sakykime, gyvenamų būstų. Tai todėl yra sukurta ta tvarka, kad atsižvelgiam į gyventojų, taip sakant, iniciatyvas, kad jie rūpinasi savo aplinką, savo, sakykime, aikštelę ir prisideda bent jau 30%, tada mes tenkinam tuos prašymus svarstom ir daugiausiai patenkinam. Dar greitesnis
kelias yra prasiplėsti aikštelę, tai, sakykime, už pinigus gyventojų. Tai ten dar greičiau gaunasi, yra ne viena bendrija, kuri taip yra pasitarėsi. Daleiski, mano namas turi aikštelę, jis prisidėjęs darytų, turėtų dvigubai daugiau, a mes už savo pinigus daryti nieką neturint. Nu, neteisinga būtų. Jau kažkas tada buvo pajūdinęs tą reikalą dėl kiemą. Pas juos planuose yra, jau nuo 16 metų tas reikalas stovi. Bet amžinai nėra niekam pinigų. Pasakymas toks. Tai eilinė situacija Panevėžyje, kad daugiabučių yra, sakant, vietos pasistatytų sklypams. Yra suformuotas detaliaisiais planais sklypas, kuriame gali tos bendrijos, sakykime, ta bendrija gali inicijuoti aikštelės pasiplėtimas. Dariaus Vadlugos teigimu, Panevėžio miesto savivaldybė 2018-2019 metais yra gavusi 13 prašymų praplėsti stovėjimo aikšteles daugiabučių kiemuose, kur gyventojai sutinka dalinai prisidėti ir savo lėšomis. Visi prašymai buvo įgyvendinti.